Bet tavo drabužiai jie yra apie seksą. Nu, čia kaip pažiūrėsi. Čia yra fetišas, kurį galima nešioti. Va, prašau. Rolanda atidarė Pandoros skrynę. Kai jau išsigryninau tą savo stiliuką, visiškai tokį, koks jis yra, nu man žiauriai fainai. Ir aišku, kad reikia drąsių žmonių ir Lietuvoje po truputį drąsėja, galiu taip pasakyti. Net va su šiais metais, va tais, va, kur filsai egzistuoja, matau, kad drąsėja žmonės. Tai gera matyti. Arba kai neduodi barterį. Tada prasideda. Nu ką papasakok, man apie tuos barteriukus labai įdomi, aktuali ir jautri tema visiems, kurie barteriukai. Aš kažkaip, aš nelinkus apskritai kažkam kažką duoti, kai žmogus matau, kad mažai nori. Neatrodo storą, kai sėdžiu. Ai. Labai tu. Tai vyras kaip tik turi greit atsakyti tiesiai šviesiai. Vyras gali gauti rūrą, žinok, už tai, jeigu pasakysi. Ne, tai taip atsisėšiu. Nesiparinau. Panašu, kad šiam bus labai smagu. Manęs neišmuša švieži tokie dalykai. Šiandien bus karšta. Sveiki, aš esu Valerija Fitzbrasė ir tai laida Kūryba be filtrų. Šiandien aš esu svečiuose pas Fils prekės ženklo įkūrėja, drabužių dizainerė Rolanda Simonovičiūtė, kurios drabužiais rengiasi garsiausi ir drąsiausi Lietuvos vyrai ir moteris. Labas, Rolanda. Labas, Valerija. Tavo prekės ženklas yra ganėtinai naujas ir tu netrukus švęsi jo 3-ąjį gimtadienį. Ir tavo pasiekimai iš tikrųjų yra labai dideli, kai tokiam jaunam prekės ženklui. Ar tu labai daug investuoji į marketingą? Nes tokiais garsiais klientais ir tokiais skaičiais Instagrame gali pasigirti ne kiekvienas jaunas kūrėjas. Šiaip ačiū labai už komplimentus. Visų pirma, šiaip, jei atvirai pasakysiu, nieko neinvestuoju į marketingą ir nieko nedariau, kad kažkaip jisai būtų garsus ar tiesiog, kad žmonės jį žinotų. Dirbau savo darbuką. Viskas. Realiai. Nieks nieko man nepadėjo, dažniausiai tai žmonės tiesiog parašydavo, kad nori to ir to, ir natūraliai reklama tiesiog gaudavosi. Iš lūpų į lūpas, kaip sakant. Tai čia mano didžiausias marketingas jaučiu buvo, kuris marketinginis dalykas. O kur tu nuo paties starto pradėjai reklamuotis? Kaip apskritai apie tave sužinojo tavo pirmieji klientai? Nu, įsivaizduok, tu esi naujas brandas, tu ateini į rinką, susikuri Instagramą, ne? Ir kas tada? Kaip tave atrado tavo pirmieji klientai? Nieko nedariau, nežinau, žinokit. Realiai viskas gavosi taip, kad tiesiog esu labai dėkinga savo draugiam, nes jos labai gražios mergaitės. Aš tiesiog jas fotkinau, daviau rūbelių, sakau, nešiokit ir viskas. Ir taip ir gavosi, taip išsirutuliavo, kad dabar turiu, ką turiu realiai. Nieko daug neįdėjusi marketinginius dalykus, tikrai. Norėčiau būti tavo draugė prieš tos 3 metus. Kaip žinia, ir aš tavo klientė tapau visai nesenai, o jetau, kad tik žiūrovai žinotų tą istoriją, kaip aš tapau tavo klientė. Labai smagiai. Ir mane iš tikrųjų aprengė tai mano vyras, bet aš žinojau apie Rolandą ir anksčiau ir mes kažkada bendravom, kai aš turėjau tokį vieną neįgyvendintą projektą, kurį aš galvojau, kad padarysiu tokią platformą Lietuvos kūrėjam, kur mes galėsime kurti kažką tokio faino, tokio tipo kaip Etsy, ne, tiesiog Lietuvos rinkai, bet neišdegė, bet tada ir užsimesgė mūsų su tavim draugystė. Ir aš atsimenu, kai tu man atsiuntei savo portfolio į e-mailą, galvoju, wow, šita pana eis toli. Tai čia jaučiu ir buvo tavo ta kūrybos pradžia. Visiškai pati pradžia. Aš galvoju, kas ten dar portfolio tam buvo, jaučiu nelabai kas įdomaus dar. Ne, ten jau buvo fetišas. Ten jau buvo fetišas. Bet ten, man atrodo, buvo tavo tie šokėjų rūbai, kuriuos tu kūrei. Jo, aš taip, realiai pas mane ne tai, kad prasidėjo nuo šokių, bet jau ką galėjau kelti Filsų tą puslapį, tai buvo šokių kostiumai. Tai manęs draugė paprašė, nes tuo metu turėjo šokio agentūrą, ir draugas paprašė, sako, Rolanda, ar galėtum padaryti kostiumus į Prancūziją, į kurortą slidinėjimo. Ir aš sakau, jeigu pasitikė, darom, sakau. Aš žinau, kad padarysiu, kaip aš galėsiu geriausiai. Tai buvo labai daug nemiegotų naktų, bet visame tame procese buvo labai fainai, žiauriai fainai. Ir tuo metu, kaip tik draugė mano kažkaip net pati pradėjo siūti, nes jinai kažkaip bandė kartus, mes darėm viską kartu, nes laiko nedaug turėjom. Ir jinai dabar irgi turi savo branduką ir siūna. Tai labai fainai, kad tiesiog pamilo tą tokį darbuką.
Geras, bet tada tai buvo COVID-as, tada tai buvo karantinas. Kokie šokiai? Paaiškink. Dar čia prieš COVID-as visus ir tada jau užsiriša viskas. Tai jo, dar mes spėjom papulti šitą. Tai tavo kūryba, kada jinai užsimesgė? Ar jinai užsimesgė nuo studijų laikų, ar tai buvo dar anksčiau? Nes kiek žinau, kai tu stojai, tai tau apskritai net neprognozavo, kad tu įstosi. Tavim nei pasitikė, nei tau davė vilčių apskritai, kai žmogus gauna ant tiek iš karto tokį, žinai, neigiamą pliūpsnį, kaip vadinu, tokį pliuchą į veidą, tu neįstosi. Tai tikėtina, kad žmogus ir nustos savim tikėt, kad, neįstosi. Tai aš net su ašarom akyse skambinu mamai ir sakau, ką aš čia veikiu, nes ten buvo bandomasis, stojamasis egzaminas. Bet iki to egzamino, to bandomojo, tai aš labai daug ką nuveikiau jau šiaip, nes aš visada galvau, kad to reikia įstojant. Aš išmokau siūti, išmokau konstruoti, modeliuoti, išmokau piešti, nes aš pas savo piešimo mokytą, kai atėjau, sako, tai ką tu mokai piešti, gal turi kokių darbų, sakau, aš nieko nemoku piešti, aš apskritai nemokėjau piešti, visiškai, nuo nulio. Tai jisai mane mokė tiesiog tiesią liniją paišyti atsisėdęs. Ir sakau, aš kitais metais stosiu mados dizainą. Jisai sako, be šansų. Sakau, turiu metus. Viskas. Tai jisai net pats, aš kai jau baigiau, metus laiko tiesiog mokinaus piešti. Tai aš labai dėkinga aplinkybėm, kad galėjau tiesiog ir jisai sako, jau kai praėjau tą visą kursą, aš jo sako, blema, sako, nesitikėjau, sako, kad taip išmoksi paišyti. Nes mokinaus tą akademinį piešimą tiesiog, kubus visokius, visus šešėlius, nieko nežinojau. Tai va. Tu per metus nori pasakyti, kad išmokai piešti. Taip. Nežinai, pas mane ateina studentai ir dažnai sako, o tai kaip man seksis, jeigu aš visiškai nieko nemoku ir mūsų mados iliustratorė žmonės mokina nuo nulio, nes tikrai labai dažnai žmonės tiesiog nepasitikė savim, tai jeigu aš negimiau su to talentu, tai kaip man gyventi ir kaip man kažko pasiekti? Viskas išmokstama. Aš tai realiai tokios nuomonės esu. Aš tikrai nemokėjau piešti. Šiaip pas mane nėra tas piešimas iš galvos. Aš dažniausiai, ką matau, tą galiu nupiešti puikiai atkartoti, bet aišku, su mados piešimais dar visai yra kitaip, nes tu sėdi, pasiėmus tą skiziuką, paišaisi, ištrini, tai ten dar kitokie tokie dalykai. O šiaip kažkokius dalykus, tai nebūsiu aš ta piešėja kažkokia, tikrai nepramuš šitas, bet aš labai norėjau, tiesiog. Žiauriai norėjau. Ir aš kai atėjau jau išmokus piešti, aš taip galvau, kad aš moku piešti, ten savo lapų, ten atsidešiau, tu kur mokiaus, toj mokyklai piešiau. Ir taip kažkaip žiūri mane tą dėstytą, prisimenu, ir sako, su tais darbeliais, sako, tai aš nežinau, gal ir įstosiu, bet sako, šiaip nelabai kažkaip. Ir aš tada kažkaip taip jautri priėmiau, nes aš labai daug metų jau mokiaus, kad patekčiau į tą vietą, tiesiog, kad išmokčiau, kad turėčiau diplomą tą mados dizainą. Ir kažkaip tai labai sučiupo emocijų iš pradžių ir po to gal blemba. Tai eisiu vis tiek bandysiu. Ir aš stojau tada ne per kolegiją, o tiesiog stojau per tą LAMA BPO sistemą. Ir dar aš nemažai procentų surinkau už tą savo piešimą tokį kažkokį. Tai va taip. Pagal kokius kriterijus jie vertina, įstosi tu ar neįstosi? Ar tu gražiai ar negražiai pieši? Aš manau, kad tiesiog buvo, nes po to man tą dėstė, auros labai nesutapo mūsų. Tai aš, gal čia kažkoks toks buvo tiesiog mūsų, nes jau ten tą pusmetį aš prasikankinau su ją paskaitose, tai gal čia tiesiog toks buvo. Bet labai svarbu, kad tas žmogus, aišku, jeigu kažkoks silpnesnis ateitų, tai žiauriai sugniužda, net jau aš tokia stipri bebūdama, jau man kaip pasakė, tai ašaros akyse blemba, kodėl čia taip vyksta. Ir gal čia iš tikrųjų net tas mano kelias kažkoks. Bet po to kažkaip susikaupiu, kaip čia gal dabar man čia iš mūsų išvėžiu vienas žmogus, tikrai ne. O kaip pačioj kolegijoje, ar apskritai mokslai ir dėstymo principai, jie paremti, sakykime, tokiais naujoviškais standartais, ar vis užuodė tą postsovietinę? Užuodžia, yra ir naujoviškų tikrai yra, ir yra dėstytojų labai fainų, bet yra tikrai to labai senovinio to dalyko. Yra apskritai, kas su stilium ir kažkokios paskaitos tos tokios buvo, tokios nebūtinai reikalingos jos. Tai tiesiog, aišku, aš pas mane ištęstinės studijos buvo, tai aš norėjau dirbti ir dirbau, jau prieš įstojant dirbau šitą darbuką. Tai man tiesiog negalėjau, kad mane taip sučiuptų visam laikui. Tai va, aišku, daugiau metų mokiausi, bet kažkaip, kad galėčiau dirbti.
O ką tau davė studijos apskritai, kaip tu manai, ar tu galėtum tapti tokią pat sėkmingą dizainerę, nestudijavus tiesiog? Visiškai, 100%. Galėtum. 120%. Kažkokį bendrą suvokimą davė, kaip turėtų atrodyti, kaip galutinis produktas gal turėtų atrodyti, kaip ten kažkokie eskiziukai turėtų atrodyti mados. Tuos davė, nežinau, disciplinos tikrai nedavė, nes aš ir taip ją turiu, aš jeigu noriu pasidarau. Šiaip visiškai gali, be mokslo nėra gal labai motyvuojantis dalykas, kas dabar mokosi, bet manau, kad kai nori labai, viskas įmanoma. Manau, kad galim sukurti alternatyvų ugdymo programą. Kursai. Ir tikrai. Kursai, 100%, nes aš prieš tai, kuriuose jau kursus, man daug daugiau davė negu 4 metai mokymosi. Bet dabar, pavyzdžiui, tu turi diplomą. Ar klientai atsižvelgia į tai, kad tu turi diplomą, kad tu esi diplomuota dizainerė, ar visiems yra vienodai? Ir tas diplomas dulka kažkur pas tave labai toli stalčiuje. Net nežinau, kur yra. Mes viską supratom, kad... Manau, kad aš manau, kad darbai kalba už save patys. Ir apskritai aš esu tokio mąstymo, kad darbai patys kalba už save. Bet tavo drabužiai jie yra apie seksą. Čia kaip pažiūrėsi. Čia yra fetišas, kurį galima nešioti. Va, prašau. Rolanda atidarė Pandoros skrynę. Bet iš tikrųjų, tikrai tavo drabužiai yra ir labai seksi ir man atrodo, kad jie yra labai drąsiems žmonėms. Ar tau pačioj pradžioj, pradedant savo tą kūrybinį kelią, įkūrus savo prekės ženklą, dar ir COVID metu, ar tau nebuvo baisu, kad tave žmonės nesupras ir kad tu esi galbūt per drąsaus požiūrio jiems? Visada, man ir dabar baisu. Bet čia tiesiog, aš manau, kad čia tas kūrėjų, tas toksai, kur kirba visada, kad baisu kažkas ar kažkas. Bet šiaip, kai jau išsigryninau tą savo stiliuką, visiškai tokį, koks jis yra, man žiauriai fainai. Ir aišku, kad reikia drąsių žmonių ir Lietuvoje po truputį drąsėja, galiu tai pasakyti. Net su šiais metais, kur Feelsai egzistuoja, matau, kad drąsėja žmonės. Tai gera matyti. Aš manau, kad kažkiek įtakos duoda ir scenos žmonės, ir žinomi žmonės, kurie nešioja tavo rūbus, nes jie kaip nekaip yra drąsūs dėl to, kad jie turi būti žinomi, matomi, bet vien sotus nebūsi tai žinomai žmonėm, ne, tau reikia ir paprastų žmonių, kurie nešioti tavo rūbus. Bet ar tu apsiriboji vien tik tais Lietuvą, ar tu kuri ir užsienį, nes manau, kad užsienį tavo kūryba tikrai būtų kitame lygyje. Mano planuose tai taip yra. Lietuvoje čia viską pasidaryti, viską susidėlioti normaliai ir tada tikrai užsienis. Tikrai, nes aš tai jaučiuos dar pasiekus tiek labai nedaug, palyginus kiek aš noriu. Tai man toksai dar čia, aš pačioj savo tik tai taškiutį mažiam dar esu, nes noriu kažką daryti tokio didelio. Aš mačiau tavo Instagrame dar iš senesnių postų, kad tavo kūryboje buvo ir proginiai drabužiai, ir vestuvinės suknelės. Tiesą pasakius, kad aš tavęs visiškai neįsivaizduoju, kuriant vestuvinės suknelės. Nebent jos turėtų būti su kokiais nors latviniais užvaršiais, korsetais. Jo, kažkas tokio ekstravagantiško, bet kai aš pamačiau tą nuotaką, aš negalėjau patikėti. Aš pamatyčiau ne tavo Instagrame, aš net nepagalvočiau, kad tai yra tavo kūryba, bet ar pačioj pradžioj tu tiesiog savęs ieškoji, kaip apskritai tu sugalvoji? Aš labai daug savęs, žinok, ieškojau, labai daug. Ir man labai fainai būdavo daryti tiesiog suknelės, aš taip mokiausi. Realiai mokiausi iš visų suknelių, ten nežinau, kostiumėlių, visokių, kol įsigryninau, kas man patinka, kokios medžiagos patinka. Žinau, kad, pavyzdžiui, su tokiom plonom medžiagytėm, ne mano visiškai tema, negaliu siūti, mane nervuoja ir tiesiog. Net kuriasi man geriau su kitokiom medžiagom. O vestuvinį turėjau fainų labai projektukų, labai fainos mergaitės, tiesiog irgi, nes jos pakankamai pažįstamos man buvo, tai jos tiesiog sako, Rolanda, siūna vestuvinę suknelę. Jeigu pasitikit, sakau, davai. Tiesiog, man pačiai įdomu, gal čia galvo mano kažkoks dalykas. Suprantu, kad nelabai, bet niekada, negaliu sakyti niekada. Fainai papuošti tas nuotakas, bet smagiau lateksai. Lateksinė vestuvinė suknelė. Aš, žinai, tavo klientę įsivaizduoju, arba, pavyzdžiui, tavo kokio vestuvinio lukbuko veido turėtų būti Dita Fontys. Tikrai. Labai gerai atrodytų. Jo, tai vat aš matau, jeigu sakykime, žengti į šitą rinką, tai aš sakyčiau, va toks turėtų būti tavo stilius, bet jis būtų labai nišinis. Apskritai tavo šiaip rūbai yra labai nišiniai ir aš jau net šiandien labai tokia nišinė jaučiuosi, aš labai norėjau prisiderinti prie tavęs, kad kuo labiau
atspindėti tave, nes tu labai iš tikrųjų mažai rodaisi viešumoje ir labiau visi žino tavo prekės ženklą, aš iš tikrųjų pradžioj net nežinau, kaip tu atrodai. Dar čia ta pati pradžia, kai mano vyras man pirko striukę tavo, aš galvoju, Dieve, kaip jinai atrodo. Aš pas ją varau, žinau, kad jinai blondinė, bet nieko nežinau, nes tu kažkaip vengi tos viešumos. Ne mano visiškai. Man ir kaip kūrėsi šitas brandas, mano, tai aš galvoju, koks čia pavadinimas turėtų būti, ar kažkas, nenoriu savo vardo, nes dažniausiai eina jau kūrėjas su savo vardu, nu ir kažkaip va taip, o aš galvoju, nenoriu. Ir kažkaip su draugu, buvom su vienu tokiu geru labai draugu klube ir sako, jisai, kaip sekasi, kaip su ta brandu sekasi, o jis ten daro tokius dalykus marketinginius. Sakau, ką žinau, sakau, reikia pavadinimą sugalvot, sakau, savo vardą gal tada dėti, tas vardas, sakau, toks vis tiek įdomesnis, bet sakau, nenoriu. Rolandas sako, nu taigi sukursiu aš tau, sako, brandą. Modestai švobai linkėjimai. Sako, sukursiu aš tą brandą, sako, nesiparink. Ir mes kažkaip va taip išsirutuliavo, kad sukūrėm tas filsus. Ir man niekada nėra apie tai, kad mane kažką žinotų, aš visiškai nenoriu, aš pakankamai toks uždaras žmogus, aš galiu čia užsidaryti, kapstytis ir viskas, kad manęs nežinotų, bet kad filsus žinotų, labai fainai. Bet kodėl fils? Kas tave sieja, apskritai, su tuo pavadinimu? Tas pavadinimas, tai šiaip man labai gerai skamba. Pirmas man fainas toks dalykas, jis toks emocinis pakankamai. Aš pakankamai emocinga tokia esu. Ir jisai reiškia, kad toks ištikimas savo ir savo visiems dalykam. Tai aš manau, kad labai gerai dabar susijęjo su viskuo, taip pat su stiliuku mano šito kūrimu. Tai va. Bet tavo stilius kūriamas, ant kiek yra arti tavo stiliaus, kaip tu rengiesi? Ar tu apskritai esi ta, žinai, reprezentatyvi savo prekės ženklo atstovė? Ar tu rengiesi savo rūbais ir kaip savo, sakykime, vizitinė kortelė? Jo, aš jeigu turiu laiko savo, aš pasilieku, jeigu noriu pasidaryti, pavyzdžiui, einu į miestą, ar ten kokia proga yra, ar gimtadienis, labai mėgstu pasidaryti savo kažką, nes tiesiog neturiu ką pirkti kažkokio tokio išskirtinio. Nu, man žiauriai patinka. Kažkokias kelnes fainas pasidaryti, korsetukus kažkokius. Aišku, savo darytis laiko lieka, nu, pusdienis. Tai tu ten vėliau kaip greit kažką pasidarai, bet tokia, kad eina. Tai aš manau, kad aš labai dažnai nešioju. Kiekvieną dieną, aišku, taip nesirengiu. Šiaip mano stilius šiaip pakankamai toks. Jisai seksi, bet visai būna. Tai va, bet šiaip smagu savo siūti. Kokių pagrindė rūbų iš savo turi? Kelnių, ne, gal korsetų, kokių? Viską turiu. Realiai aš labai mėgstu ant savęs įsivaizduoti, taip susidėlioju ir tada jau kažkaip galiu ir kitiem pasiūlyti. Žodžiu, nesi batsiuvys be batų, save aprengi, bet labai teisingai, nes iš tikrųjų mes kaip kūrėjai, kaip dizaineriai pirmiausia turim reprezentuoti save, nes žmonės ypatingai, kurie galbūt tavęs nežino, taigi ant tavęs ir pamato. Aš iš tikrųjų labai dažnai susiduriu su tuom, kad žmonės prieina gatvėje ir paklausia, nu jeigu kokio nors wow, daiktas, paklausia, kieno čia, iš kur čia, kur pirkai. Nu, kaip ir buvo su tavo striuke, visi klausia, iš kur jinai, nes jinai yra, nu, maks nereali. Labai faina. Nors iš tikrųjų tai nėra visiškai mano stilius, nors aš esu tokia labai įvairiapusiška, bet, nu, jinai yra tikrai kažkas nerealaus. Tau reikia būtinai žengti į užsienį. Labai fainai, smagu girdėti. Aš šiaip tai, aš tokias kelnes kažkaip stovėjom su draugė tokiai terasėliai. Ir aš tokiam keliam savo pasigabintam ten buvau ir kažkaip stoviu, laukiam ten. Ir sako mergaitė, Dieve, kokias fainos kelias, kokias gražias. Ir aš taip pasimečiau, nu aš kažkaip nepratus, kad man taip sakytų. Aš stoviu kaip burokas, raudona. Ačiū, sakau, draugė taip žiūri mane. Nu, tu sako, kokia keista, aš tokio niekad nesuprasiu, sako, ko čia iš raudonavai, sako. Nu, kažkaip, sakau, nesuprantu, ne iki galo jauku man. Tu tikrai galėtum labai daug parduoti vien tik rengdamasi savo rūbais ir, aišku, labai geras sprendimas yra dėti savo logo ant striukių, nes tu tiesiog esi vaikščianti reklama ir ką Instagramas susivedė į fils ir jau radai. Jo, ir visiškai gimė kažkaip, nes aš pati savo pasidariau striukę su logotipu. Nu, aš galvoju, savo čia pasidarysiu, tiesiog. Ir po to kažkaip sako, plemba, tai tu dėk Rolandas šiaip ant striukių, sako, gerai atrodo, gražiai, sako, tas logo toks nenervuojantis, nerizinantis. Tai va kažkaip taip ir gimė jos, tos striukytės. Ir kažkiek viena mergaitė buvo pas mane klientė atėjus
Ir sako, aš jau ruošiausi, sako, klausti, kėdos trikai ir taip kažkaip plaukus patraukė ir sako, žiūriu, Feels parašyta, sako, susivedžiu, prasičekinau ir atėjo strikytės nusipirkti. Tai labai fainai, va, kad toks, va, kažkaip gimė šitą mintis. Ar būna kartais, kad nesutampa tavo požiūris su klientų požiūrį? Pavyzdžiui, ateina klientas ir rodo tau Pinteresto paveikslėlį ir sako, noriu taip. Jo, aš tai dažniausiai visada paaiškinu, nes Pintereste, nu, tai labai viskas gražiai atrodo. Tai aišku, gražiai atrodo, tos nuotraukytės padarytos, aišku, ir mergaitės visai kitokios galimai. Tai dažniausiai paaiškinu, nu, taip netrodys, taip ir taip, nes, nu, fotkės padarytos, bet kažkaip prieinam bendro tokio sprendimo. Pakankamai apskritai mano klientės, aš labai galiu didelį ačiū sakyti, nu, jos labai labai fainos ir labai supratingos tokios. Nes tu per savo kūrybą perteiki labai drąsius sprendimus, kas liečia drabužių. Bet, sakykime, ar būna taip pas tave tokių situacijų, kad, tarkim, klientė gal nori biški saugesnio varianto, ar tu labai atstovi savo tą poziciją, kad nedarom taip ir viskas, nes tai yra mano kurtas drabužės, ar tu vis tik biški galbūt nusileidi prie kliento poreikių? Pažiūriu, koks klientas realiai. Kartais nusileidžiu, bet jeigu matau, kad nejaukiai jausi su per daug seksualių kažkokiu dalyku, ar jai seksualių dalykų, nes man netrodo kartais labai seksovai ten. Tai va, tai kartais jo, su kažką sumažinam ir padidinam kažkokį medžiagos kiekį kažkokį. Bet šiaip, jeigu žinau, kad klientas, pavyzdžiui, nemato galutinio vaizdo, nu tai stengiuosi pasakyti, prašau, pasitikėkit ir viskas bus gerai. Man labai patiko ta suknutė, Vaidai, Gudovaidai, linkėjimai. Linkėjimai. Nes tai yra pergyveno. Visiškai ne jos, atrodė visiškai ne jos, aš nebūčiau galėjus jos įsivaizduoti su lateksu. Taip. Nes jinai man tokia, žinai, spalvinga, jinai stilinga, tokia, nu, Dievo ramunėlė. Jo. Ir aš sakau, Vaidas, sakau, va toks variantas. O Dieve, aš čia biškai nežinau, kai mes primatavime buvome, jau ten matau, kad jau žaibuoja tas Vaida. Sakau, palauk, sakau, padarom, jeigu ką, kažką pakeisim. Nu, sako, gerai, žinai, matau, kad pergyvena ir man biškai baisu, neduok Dieve, nuvilsiu, nu, turi tą baimę, aš visada turiu tą baimę. Nu, man tiesiog jinai yra, bet gavosi, aš manau, kad labai gerai. Mano viena favoričių tikrai. Wow. Jo. O kaip apskritai tau darbas su žinomais žmonėm? Nėra taip, kad jie yra, nu, sakykime, labai reiklus, galbūt labai kaprizingi, kad prie jų reikia prisitaikyti. Kaip tu dirbi su tokiais klientais, tau nėra tokio nerimo, streso, kad jeigu neįtiksi, kad, nu, vis tiek žinomas žmogus turi didelę auditoriją, o jeigu kažką ne to pasakys, o jeigu ten kažkam papasakos, kad, nu, jam nepatiko? Nėra tokio. Ne visiškai nieko net. Nežinau, aš apskritai manau, kad nu, Lietuva labai maža. Nu, ten tos mūsų žvaigždutės tokios ar žinomi žmonės, tai jie lygiai tokie patys. Tai nežinau, kas tokio gali vykti, kad čia kažkokį blogą atsiliepimą. Gali tiesiog nepatikti, okei, tada visiškai suprantu, kažkoks dalykas. Bet jeigu ateina jau su individualiu kažkokiu, nu, tai vis tiek tu apsišlifuoji, apsidėlioji, kad atrodytų, nu, kad visi patenkinti būtų. Vienintelis tikslas, kad abi laimingos išeitumėm. Viskas. Kokią žvaigždę svajoja aprengti? Nebūtinai Lietuvos. Nu, kalbėkime apie pasaulinio lygio žvaigždės, kur norėtum tavo svajonę, kur tu ten, nežinau, tiesiog melstumės, kaip būtų faina. Nu, aš tikrai Kardashian ir Rihanna norėčiau. Man atrodo, Rihanna yra visiškai tavo. Jo, Rihanna man šiaip, Kardashian man šiaip labai faina, nes jos labai gražios proporcijas. Nu, tu ten gali padaryti labai daug ką iš jos figūrytės. O Rihanna man šiaip labai faina. Tai aš dėl to man tokias moterytas rinkčiaus abidvi. Ir Beyoncé sceninį kostiumą. Wow. Jo. Aš jau įsivaizduoju. Bet manau, kad nėra nerealu. Tiesiog reikia... Dar 3 metų. Reikia turėti gerų kontaktų ir reikia save demonstruoti, Rolanda, viskas. Nuo šiandien mes pradedam apie tave kalbėti, rodytis ir daugiau rodyti tavo kūrybos, nes, nu, tavo kūryba yra kažkas nerealaus, nors ir toks jaunas brandas, bet, nu, tu jau tiek pasiekiai, žinok, man yra nuoširdžiai džiugu už tave, kaip tu ryžtingai eini per galvas, tu visiems tiesiog nušluosti nosį. Tu kolegijai nušluosti nosį visiems, tu jauniems prekių ženklams nušluosti nosį, nes tu taip greitai pakilai, kaip sakai, net neinvestuodama į marketingą, nu čia yra, wow, kas slypi tavo sėkmės receptas? Aš net nenumanau, žinok. Visiškai nesuprantu, nes man, kai tu va taip sakai, tai man atrodo, kad čia daug laiko praėjo, čia realiai
7-8 metai, kai aš jau tiesiog bandau kažką daryti. Ir man atrodo, tai viskas labai organiškai gavosi kažkaip po truputį, nes man jau senai sakė, Rolanda, pasidaryk Instagramą, greičiau dėk darbus, siūk treningus, siūk tą, siūk aną, visokių. Nu, nenoriu, sakau, noriu kažką įdaryti įdomaus, tokio, kad tiesiog, nes treningų tai va. Galėtų belė kur daug nusipirkti labai fainų ir lietuvių, kurie labai daug gamina fainų treningų. Apskritai, bet va tokio kažkokio įdomesnio, nu kai vaikštai pardėse ir kai plemba, norėčiau to. Ir tu matai tą tokią vis tiek, net mūsų parduotuvės sulietuvintos tokios jos yra. Nu tų kažkokių skirtinių, tai vis tiek mažiau dalykų. Nu ir fainai jos turėti tiesiog. Galėtum fetišistinius treningus pasuoti. Lateksinį. Tokiam sitempi. O ką galima dar iš latekso, tokia, žinai, kitokią pasiūt, kur... Nu viską galima vėliau padaryti. Du lateksinius treningus. Viską. Pusidavo pirmą kartą. Kaip balionė. Bet tau per COVID reikėjo nuo to startuoti. Lateksiniai treningai. Nu, ta prasme, tu šautum tiesiog kaip padangęs. Per COVID savo treningus esu pasisiūs, tai sakiau, niekada nebesiūsiu daugiau niekam treningų. Tau nepatinka? Ar nepatinka? Medžiagos nepatinka, man žiauriai nepatinka. Tau patinka iššūkiai, manau. Man patinka. Matau, kad tau patinka iššūkiai, nes šiaip atrodo tavo modeliai ir apskritai, aš dirbau tada su tavim, kai mes darėm tą rožę. Jo. Nu, žinok, jinai visiškai nepasiduodanti medžiaga ir aš įsivaizduoju, kiek tau reikia ir kantrybės, ir know-how, kad suprasti, kaip dirbti su tokiom medžiagom apskritai. Tu per pajautimą ar per ką tu supratai, kaip dirbti su tokia medžiaga, nes nemanau, kad kolegijai tau duoda viską išbandyti, vis tiek daug ką bandai pati. Ne, taip skirtai, aš viską pati bandžiau ir aš nežinau, kaip supratau, gal tos kostiumus bedarant supratau, kad čia mano medžiagytės, tiesiog man patinka jos tvirtos, jos kietos, jos stovinčios tokios, nieks ten neplevesuoja kažkur, nu ir va kažkaip taip labai natūraliai gavosi, kad čia jau mano. O koks tavo didžiausias iššūkis buvo kūrybai? Sudėtingiausias projektas, kur sakei, kad wow, net nežinau kaip įgyvendinti, arba žinau kaip įgyvendinti, bet buvo velniškai sunku. Nežinau, nebuvo. Tu esi be baimė, man atrodo, dar tave reikia, žinau, gerai patarti. Pakankamai, aš tiesiog, aš kažkaip susidėlioju taip laiką, kad jo ir nėra, vis tiek kažkaip padarai. Nežinau, nebent liga kažkokia, kurias tu tikrai esu vieno dalyko atsisakius, vienos suknelės, dėl to, kad susirgau. Bet šiaip su temperatūra einu, su, nežinau, skaudančiam viskuo, tiesiog, nes man nėra, aš nesikankinu darbe. Man smagu, aš neskaičiuoju laiko čia, man čia išnyksta tas laikas tiesiog. Aš galiu išėti 12, galiu pirmą nakties išėti iš to darbo, man visiškai manęs net nenervuoja. O tai kaip tavo apskritai asmeninis gyvenimas, kai tu tiek laiko praleidi darbe, tai kaip tu laiko randi savo? Ar čia ir yra laikas savo? Nežinau, randu, aš viską spėju. Aš ir į miestą išeiti spėju ir viską spėju nuveikti. Ką tu į miestą mėgsti išeiti, aš žinau. Miestą man smagu, su tom savo kelniam pasigaminti. Fainai kažkaip, nežinau, aš balansuoju, nes jeigu aš tik čia sėdėčiau, tai labai greit tada galima išprotėti. Bet jeigu tu kažkaip taip susidėlioji savo prioritetukus, tai manau, kad viskas įmanoma. Bet tu tokia, žinai, esi labai pozityvi asmenybė, tu visą laiką spinduliuoji pozityvų, kaip aš sakau, tu esi tiesiog geros energijos bomba. Negi viskas taip idealu. Ne, aišku, kad ne, bet dažniausiai. Nes būna, aišku, dėdyčių, kai jau dieve nieko nenori sėdi, atsisėdu ant sofkės ir tiesiog taip žiūriu. Ir ką, aš nieko nebepadarysiu, varau namo tiesiog ir viskas. Visokių dienyčių būna, aišku, bet aš labai linkus neliūdėti. Labai nepatinka. Apskritai, aš manau, kad tos neigiamos emocijos, jos po to jos suvalgo, jos tada didėja ir tada žiūri 3 dieną jau liūdna. Tai aš labai stengiuosi atsikratyti. Tai draugai gelbėja žiauriai smarkiai. Tiesiog kažką paveikia ir greit sugrįžti tą savo vėžes. Ar esi patyrusi perdegimą nuo darbo? Kad tokio labai smarkaus, tai tikrai dar nebuvo. Faktas, manau, kad kažkada ir gali būti. Tikiuosi nebus. Bet tokių, kad pavargau, kur jau viskas norisi tiesiog nieko nebedaryti, gulėti, kur nors po palmę su kokteliu, kur viskas. Tai yra buvę. Bet paguli savaitę ir gerai. Savaitės net nereikia man. Tai čia iš esmės toks yra tavo atsipalaidavimo būdas.
nieko nedaryti. Jo, labai mėgstu. Aš net kartais namuose ant sofkės taip galiu prasėdėti, pragulėti. Lempa, kaip fainai, nieko nedaryti. O buvo klientai piktnaudžiauja, pavyzdžiui, komunikaciją savaitgaliais, vakarais. Visada. O tu atrašai ar ne? Ar laikai tokį, žinai, distanciją, kad ne hebra, aš ilsiuosi savaitgaliais, ilsiuosi vakarais, sorry, bet nekomunikuoju. Nu visko buvę. Pradžioj, tai visada atrašydavau. Dabar, kai suprantu, kad jau, jau biškai man reikia to savo laiko, tai kartais ir netrašau, bet man ant tiek sąžinė atrodo griaužė, atrodo tas žmogus. Aišku, dar kas nors būna pradeda klaustukus siuntinėti ir tada galvoju, Dieve. Iki tokio lygio. Jo, ir aš galvoju, taigi aš matau, kad yra žinutė, tai kad rašysiu, kada galėsiu, ten kažką darai, kostiumą baiginėjai ir atrodo tas klaustukus taip siuntinė. Taigi ta žinutė, jinai niekur nedings. Vis tiek atrašysi, bet yra žmonių, tiesiog toks tipas žmonių ir viskas. O nėra tas toksai red flagas, žinai, kad jau jeigu žmogus taip pat tau ne tai, kad įkyrėja, bet duoda labai aktyviai apie save žinot, nėra tas red flagas, kad, žinai, čia gali būti problemų su to klientu. Biški. Realiai, aš nuo pirmos žinutės jau jaučiu, kad red flagas. Kas tau leidžia atpažinti, kad tai yra red flagas ir geriau nesusidėti? Keisti klausimai. Pavyzdžiui. Tokie, kur dabar net neturiu kažkokio. Toks buvo keistas klausimas, tiesiog, nežinau, koks atstumas tarp to ir to. Tiesiog, jau supranti, kad, galvoju, vis tiek tas žmogus, kai tu žinai, kad nelabai išsimatuos ten tą tokį atstumą ir ar ten striukiai, pavyzdžiui, kažkokioj. Tai visada kviečiuos geriau tada ateiti pasimatuoti, atvykti, nes tada perka aklai, problemos visokios. Tai va šitie keisti klausimukai, manau, red flagas yra. Man, žinai, koks dažniausiai bent jau man asmeniškai, koks seniau bent jau visą laiką būdavo rodiklis, kad Valerija nesusiek. Aš visą laiką užminu ant tų pačių grėblių. Kai būna parašo, pavyzdžiui, individualaus užsakymo, ar galima bus grąžinti, jeigu netiks. Šiaip tai įstatymiškai galima, bet jeigu tai individualus užsakymas, tai kaip ir ne, žinai. Jo. Bet tada garantuotai kažkas būna. Jo. Garantuoti kokią nors nesąmonę ir pradeda lipti. Bet tu labai jauti iš tų žmonių, kad kažkas tikrai bus. Nes realiai būna labai tokie keisti klausimai, tada klausimai apie grąžinimus prasideda labai šitas. Ir tokie tiesiog, kai tu matai žmogus, arba kai neduodi barterį. Tada prasideda. Ką papasakok, man apie tuos barteriukus labai įdomi, aktuali ir jautri tema visiems, kurie barteriukai. Aš kažkaip, aš nelinkus apskritai kažkam kažką duoti, kai žmogus matau, kad mažai nori. Jeigu žmogus jau linkęs nusipirkti, tada man super. Aš tada žinau žmogus, kad nori ir man net nekyla jokių minčių. Bet jeigu tik pamatau, kad tiesiog nori barteriukų ir tada, tai gerai, aš nusipirksiu čia kokią nuolaidą čia gali padaryti. Tada jau nuolaidėlės prasideda negerai, tada tas negerai, tada jau užpyksta pasirodo, nieko nebenori. Nenori, nereikia vadinasi. Tai buvo netgi tokių, kurie ir užpyko, kad, daug buvo. Žinom, kas užpyko. Tai va. Bet nepirko nieko, nesuprantu. Tai ne taip ir norėjo. Tai iš tikrųjų gal ne taip ir norėjo, bet čia, žinai, čia iš tikrųjų yra, man atrodo, šių laikų ir prekės ženklų, ir influencerių. Galim pavadinti problema, nes manau, kad esam labai išlepę, žinai, aišku, tai nieko negaliu pasakyti, influenceriai yra viena geriausia apskritai marketingo būdų. Šiai dienai jinai yra tikrai efektyvesnė nei ten adsai, jinai yra efektyvesnė nei ten televizija, žurnalai ir taip toliau, nes vis tik žmonės seka tos žmonės, nori būti kaip jie arba pasitikė jų nuomonę, tai yra vienareikšmiškai labai labai gera reklama, bet mes jau susidurėm su tuo, kad esam labai išlepę. Ir influenceriai yra išlepę, ir prekės ženklai yra išlepę, ir taip jau tampa tokia, žinai, komunikacijos problema, kad žmonės nebesugeba susitarti, tada prasideda pykčiai, tada, tu man neduosi, tai aš iš tavęs ir nepirksiu, aš visiems pasakysiu, kokia tu esi bloga. Arba nusiperka ir niekur neužtagina, nors ten klausia, iš kur ten kažkoks tas ir tada ir niekur netagina iš to pykčio, kad niekam nesakysiu, negauna net nuolaidos. Žinok, aš esu turėjus tokią istoriją, vieną labai žinomą influencerę, aš buvo labai senai, pas mane siuvasi suknelė
Ir šiaip jinai visą laiką užtagina visus, apie visus pasakoja, žinai, kur ką pirko, bet kai jinai pardavinėjo tą suknelę, jinai parašė tiesiog dizainerės suknelę, nes jinai man už ją sumokėjo. Nu tai va, ir atrodo, nu kas tau žmogau dabar, nu tai nieko taigi neatsitiks. Ar čia taip jau, nu gal svarbu jam, aš kai negyvenu tą influencerio gyvenimą, tiesiog man kažko pasidalinti ir apskritai man tiesiog nieko negaila. Man ir negaila tų striukių ar kažko duoti kažkam. Tipo. Pasiprašau, gali rinktis. Ne, turiu. Viskas, man apie paltą dar pasvarstysiu. Žinau, jeigu barteriuką sutiksi, tai... Sutiksi barteriuką. Bet tiesiog, nu man kažkaip atrodo, gal dėl to, kad nesuprantu. Gal ne dėl to, kad negyvenu jo gyvenimą, gal čia man dėl to taip atrodo. Bet gyvenimas paprastas šiaip. Bet tu šaunuolė, kad tu atstovauji savo poziciją ir aš manau, kad kuriems labai vertėtų iš tavęs pasimokyti ir vat, kaip mes turim antį irgi kalbėjom lygiai, jos man žiauriai patinka jūsų abiejų pozicijos, kad jūs antiek atstovaujat savo kūrybą, antiek gina tai, ką darot, kad tiesiog, nu žmogau, jeigu tu nori, nu, susimokėk. Nes tu supranti, kad tavo darbas yra. Ir šiaip tą padaryti, kad ir tą striukę padaryti, nu yra nežmoniški kaštai, nes medžiagos. Apskritai kiekviena detalytė iš skirtingų tiekėjų. Tai jeigu kažkur kažkas sustoja, viskas. Ir tai norisi, kad greičiau gautų tie žmonės. Ir tu supranti, kad su užstrigo siuvinėjimas, viskas. Tada jau laukia, tada be siuvinėjimo niekas negali toliau judėti. Ir atrodo toks nemalonu, nefaini, kad žmonės turi ilgiau palaukti. Bet proceso dalis tokia. O kur tu semiesi įkvėpimo savo kūriniams? Apskritai, vat, kol tu išsigryninai savo tą stilių, kur tu semiesi įkvėpimo? Nežinau, žinok. Pas mane nėra tokio kažko, kad aš ten pažiūriu kažką ir ten jau galvoju, ten dėliojasi. Tiesiog gimsta kažkokie tokie individualūs dalykai visiškai netikėtai kartais. Kartais turi susitikimą ir 5 minutės prieš sugalvoju, kad blemba, turiu čia tokią ir tokią mintį, va kaip buvo su Liepa šitą suknelę. Sakau, turiu tokią ir tokią mintį. Jau prieš ateinant, aš ten buvau pasirinkus nuotraukyčių, ką maždaug įsivaizdavau. Sakau, turiu fotką, ar pirmą pažiūrim, ar sakau, iškart ką sugalvoju, žinai. Pažiūrim fotką, sakau, ir tada, sakau, pasižiūrim šitą, ką sugalvoju. Tai va taip gimė visiškai 5 minutės prieš susitikimuką su Liepa. Ir labai faida ta suknelė gavosi, tokia viena mano fainiausio. O pavyzdžiui, su vyrais tau lengva rasti bendrą kalbą, nes vis tiek, nu, aprengti moterį yra viena, nes tu esi pati moteris, bet matyti tos pačius dalykus ant vyro, ar tau lengva dirbti su vyrais? Ar apskritai, ar daug klientų vyrų turi? Ne, bet aš ir nėra pas mane taip, kad aš labai noriu vyrus rengti. Aš labiau moteris gal suprantu ir labiau žinau tas dalis, ką reikia pabrėžti ir panašiai. Su vyrais, nebent kažkas tokio labai įdomaus ir faino, kažkoks projektukas, tada jo linkus veltis, bet šiaip nelabai. Vien dėl to, kad pas mus vyrai kitokie. Pas mus turi pečiai ten būti, viskas vietoj, tai tasai. O jau kažkas įdomesnė, tai aš linkusi, bet šiaip ne mano arkliukas, manau. Tai kaip tu matai savo prekės ženklą ateityje? Nu, sakykime, po 5 metų, kur tu būsi, ką tu darysi ir kaip tavo visa ta imperija atrodys? Tai Valerija Beyoncé rengs. Po 5 metų jau Beyoncé. Gerai. Po 3 greičiau gal. Man reikia greičiau čia su tavim sukti reikalus, kol tu nesužvaigždėjai visą. Nebus, taip niekada nebus, žinok, čia ne mano tema. Aš va toks, žinok, žmogelis esu ir būsi toks. Nieks neišmušė dar mane. Nes aš anksčiau ir šokėja buvau ir su Armin van Burenu šokdavom į bizui. Nu, pas mane tas gyvenimėlis tai va toks va buvo. Ir kažkaip va čia dabar nusėdau to Lietuvoje ir vis tiek man čia faina ir smagu ir kažkaip viskas. Bet čia planuoji ir gyventi ir paskui, sakykime, kažką turėti su užsieniu. Ar vis tik pasvarstai, kad galbūt galėtum kažkur Pasvarstau, aišku. O kur? Mano Ispanija yra mano šalis tokia. Dėl klimato? Klimatas, žmonės, visi laimingi. Nu, aš pati iš savęs tokia, aš mažiau liūdžiu negu linksma būnu. Tai man ten, manau, kad toks laimingi žmonės, ta varomoji jėga. Nu, čia labai liūdni žmonės Lietuvoje. Bet tik dėl to, o šiaip manau, kad bus 50-50 bus. Bet man atrodo, kad Lietuvoje ta koncepcija keičiasi, to žinai, kur visi sakė, kad pilki esam, liūdni, pikti, pavydus. Bet man atrodo, mes vis tik labiau dabar pritampam prie Europos, nors esame Europoje jau labai senai, bet mes dabar pasidarėm šiek tiek kitokie.
Man tai bent jau atrodo, aš pati Taip pat truputį. Tolerantiškesnė, jeigu taip galima sakyti. Jo, Vilnius labiau, faktas, kad labiau, bet labai po truputį juda šitas visas. Vis tiek te žmonės, tokių gyvų žmonių ir tokių laimingų ir fainų, vis tiek mažiau negu Lietuvos ta visoji dalis. Tai man kažkaip manau, kad, nežinau, aš labai myliu Lietuvą ir va čia labai fainai, bet manau, kad bus per pusę laikas mano paskirstytas. Rolanda, ką tu galėtum pabaigai palinkėti jauniem kūrėjam, jauniem brandom, kurie tik galbūt pradeda ar svarsto pradėti sukurti savo prekės ženklą, paleisti jį visuomeniai, parodyti, ką jie daro. Ką tu galėtum palinkėti tiem žmonėm, kad jiem būtų drąsiau ir kaip jiem taip greitai iškilti į žvaigždės, kaip tai pavyko tau? Nežinau, darykit. Nuoširdžiai, jeigu nuoširdžiai nori, apskritai, nuoširdžiai, drąsiai, tai aš nežinau, kas gali sustabdyti realiai. Nežinau. Nieks. Todėl man irgi Apokalipsė. Net COVIDas jau toks, kur atrodo, viskas susidarė, net tas nestabdo jokių dalykų. Aišku, aš kaip tik studiją išsinuomau, iš namų išlindau, jau atrodo į studiją ir COVIDas tada viską uždarė. Ir atrodo, o Dieve, kas dabar bus? Baimės tai nežmoniškos. Dabar atrodo, net jau, kaip tu sakai, kad čia tas jau brandas šitai iškilęs, aš dar taip nejaučiu, bet atrodo, į didesnę studiją kraustysis. Ir tai baisu, net tu visada būsi ta baimė, tu visada, manau, kažkada seks iš paskos po truputį, bet jeigu tu nedarysi, tai tiesiog gyvenimas labai greitai eina ir laikas greitai eina žiauriai. Tai kažkada vis tiek reikės. Ačiū tau labai už nuoširdų pokalbį ir labai tikiuosi, kad tavo prekės ženklas tiesiog šaus kaip raketa į plačiuosius vandenis, tai kuo tau ir linkiu. Ir ačiū žiūrovams, kad klausėte ir pasimatysime su jumis jau kitą mėnesį. Ačiū. Yay!